Avi o kaimenį, vat. Čia tamsi kažkokia. Čia kitos. Neskuba. Atleiskite, panelės, reikia pravažiuoti. Vienas sustoja ant kelio. Ten jau dar daugiau. O. Visas ant kelio. Nu, kur tu mačiasi? Atleiskit, miledi, ką jūs čia veikite? O, kokios raibos, raguolės, kokios raibos. Jėva neskuba eiti. Iškiai papipsinį, tai lik ir pajūdo. Šiaip tai, kaip po. Ko tu čia nepatenkintas dar klausi? Tipo. Jar šiapu. Atvažiavau po darbų, paleisiu druniuką. Ir to išeiginė netikėtai paskelbė pas mus. Tai vat, atvariau, užlipsiu, kiek čia baterijos lygė, ir paleisiu, baterijos lygė dafiga, kortelės nedaug. Mat. Visur visai kitaip atrodo, kai žiema. Kol kas nesutikau ne vieno žmogaus. Šiandien kelelį kelią. Slidoka. Kažkoks bagis pravažiavo. Čia jau neslidu. Saulį kelelį visai. Nu, nieko nebus, jeigu neradau kelio, matai užsnygta, teks bekelį į viršų kelt. Žolėjau sniegu užsnygta. Štai radau ir keliuką. Štai jisai, turėjau iš ten ateit. Ir dabar einu ten viršun. Pamiršau batus persimaut blemba. Čia kažkas su ragutį varė. Batai blemba, iš kur išmami. Išmirkysiu aš naujus batus, nu, varpkė. Gerai, varam drunelį paleisti. Bravo, kažkaip reikia įsigudrinti, nes galvai statu ir slysto tie batai, jie nepritaikyti. Reikia, kad mūsų lemba, kad mūsų lemba.
ažalo prikriti na pijelju. Što je ažalo? Aj, sveže ljukaze. Ну, погалю вершиешь. Ну, обелиска пусть и свес путь. Саули висишкой байген слезть. Висишкой. Герой. Присименю кучу отел. Поюнгю дронюка и параши, как вершалта батерея ира. Арба... Pirmiausia, iššildykite, ką aš ir darau, savo kūnų šildo bateriją. Striukį įkišau dabar. Arba neskrysite. Taigi dabar noriu skrysti dar. Visai sutemo, dar nepagaunu kampą, kodėl taip dar nepraradau vilties paskraidyti biškutį. Tiksliau paskraidinti droną. Pabandysiu, gal sušilsta bateriją šalta tokia. Beveik prie saulės rezginio laikau. Turėtų sušilti, kur daugiau labiau sušils. Ant tų žodžių nusiryto ant pilvo. Šalta rūpkė, o ką darysi? Nežinojau, kad reikia bateriją sušildyti. Būčiau mašiną iššildęs ją, kol važiavau ten prieš kokį nors šildytuvą pastatęs ją. Nu, dabar buvo tašiai visą laiką, tai va. Tenka būti, tai va, tenka dabar užtat būti kaip eskimų. Ir gražėtis vakaro vaizdais. Kągi, nepavyko man paleisti droną, bet žinot, nesigailiu. Pasigražėjau gamtą, pasižiūrėjau, pabuvau, pašalau nosį. Va, tokia nosis. Nieko nebuvo, vienas žmogus atėjo su šunim dviem, praėjo paklausė, ar viskas tvarkoj. Negalėjau paleisti, nesugebėjau sušildyti droną iki 15 laipsnių temperatūros reikalaujamas. Vat, kažkaip, kol aš čia pasijungiu, kol susijungiu ir vėl ta temperatūra baterijos atšalo, kurią aš pašildęs buvau. Nu, taip gaunas. Nu, varau iki mašinos, nes temsta jau. Jeigu nebūtų sniego, būtų ryškiai tamsiau šiuo metu jau gerai orientyras obeliskas ir važiuojančių mašinų garsas. Bet čia ne 100%. Todėl geriau eiti, kol reikia eiti. Ką tik du zuikis pagavau, nu žinokit, visai nepatiko, bleha. Čia iščiuošta žemė. Kinus vaikų, va, aš tu ten eim. Tai nepajutau, kaip ant šono atsidūriu, kaip ant nugaros atsidūriu, blemba. Tikiuosi drono nesutraiškiu. Tai va, tokie mano nuotykiai. Tai dabar einu šalikelę, netaip slidu.